Ar pastebėjote, kokios galingos mūsų mintys? Dar senovės filosofai įrodė, gyvename ir jaučiamės taip, kaip mastome. Šių laikų jaunystės eliksyras – ozono terapija. Pacientų sėkmės istorijos ir įrodymai, kad didžiausi stebuklai slypi paprastuose dalykuose. Manote, kad nemokate piešti? Tuomet piešimas ant kūno kaip tik jums. Svečiuosimės asmenybės ugdymo centre. Apie visą tai sekmadienį 9 ryto laidoje Sveikas žmogus.